Vėl kaip eilinį kartą noriu padėkoti mūsų fanam, kurie čia labai gausiai laiko, lanko ir mus palaiko. Tikrai jaučiam jų užnugarį, tai labai tikrai dėkoju ir noriu, kad jie taip mus toliau palaikytų. O mes tikrai pažadam tą krepšinį demonstruoti vis geresnį ir geresnį. Jeigu trumpai per rungtynės, tai iš tikrųjų labai stipriai ruošiamės. Turėjom susidėlioję akcentus. Ir manau, kad tas daugelis akcentų ir pavyko. Tuose rungtynėse tai tas rezultatas. Tai gynyba, aš gan patenkintas. 69 taškai, plus ten, sakykime, to kuksiko taškai gale, ten 8 berods, tokie, kur ten per paskutinės 2 minutės. Tai tokie, kur, nu, gal, sakykime, neturėjo būti. Gal kažkiek tai dalis turėjo būti, o šiaip tai patenkintas labai rungtynėm, užsivedimu, noru, pastangom, tikrai. Prieš rungtynę stipriai akcentavote jų svarbą žaidėjams? Ne, tų pačių rungtynių svarbos aš niekad neakcentuoju. Aš akcentuoju, kad tai yra rungtynės, kurias mes turime laimėti. Kaip ir kiekvienas rungtynės. Tiek mes ėjom prieš Jonavą laimėti, tiek mes dabar ateina kitos rungtynės, važiuosim laimėti. Tikrai mes čia niekad neakcentuojam, kad čia yra svarbiausios, ten yra nesvarbiausios. Ten. Kiekvienas rungtynės yra svarbios. Jie yra krepšininkai, jie yra profesionalai. Tai jie puikiai patys tą supranta. Stipriai skiriasi komandos žaidimas, kuomet varžovų vidurio polėjo pozicijoje buvo Pacevičius, kuomet Jucikas? Manau, kad jie geriau žaidė su Pacevičiu negu su Juciku. Mum parankiau buvo, mes labai akcentavom tą žaidimą 2 prieš 2, tai labai noriu iš tikrųjų pagirti Džošą, kuris tikrai suprato, apskritai visa komanda suprato to žaidimo svarbą, to 2 prieš 2. Tai Džošas puikiai viską padarė, Aizėje, Aurimas Urbonas Angalo irgi tą padarė, tai tikrai. Aš manau, kad jie su Pacevičium žaidė geriau. O Gordono šiandieną nebuvo čia kažką praleidęs, ar kažkokios... Dėl ligos. Kaip sakot? Dėl ligos. Taip. Komandos komplektacija šiandienai jau suformuota galutinai, ar dar kažko dairotės? Ne, nėra galutinai. Mes vis taip... Kažko žiūrinėjom, bet dabar, kad konkrečiai kažko ieškom, dar nėra. Vis taip dar tokie apmąstymuose. Dabar susilyginot pergalėms su Pasvalio Pieno žvaigždėm. Kai perėmėt vyriausiojo trenerio postą, buvo iškeltas kažkoks tikslas turnyrinės lentelės prasme, ar nebuvo tokio nubriežto uždavinio? Ne, buvo uždavinys, kad į dešimtuką turim patekti. Ir aš manau, tai yra realus uždavinys. Sakykime, jeigu ten kalbėt kažką aukščiau, tai ten jau sunkiau, bet aš manau, viskas įmanoma. Reikia tik tą žaidimą rodyti pastoviai tokį pat gerą. Newkirko lyderystė šiandien turbūt labai nudžiugino ketvirtam kelniui. Taip, iš tikrųjų aš su Džošu buvau kalbėjęs, kad čia iš tikrųjų turi būti jo rungtynės, nes paranki gynyba buvo jam, Giedriui, Šarui, tas 2 prieš 2, tas žaidimas toks, sakau, jiem buvo parankus ir mums nereikėjo kažko tai ieškoti, kažko kitko, kur, sakykim, pradžioje mes ten bandėm kažkur ieškoti, gal biškį po vieną žaidėm, paskui viską sustatėm į tą vietą, kad turim žaisti tą, sakykim, 2 prieš 2 žaidimą ir turim atakuoti ten ir viskas, ir puikiai viskas ėjo. Pirmiausia, noriu pasveikinti per uždus pergalę, manau, laimėjo pelnytai. Ne tai, kad daugiau norėjau laimėti, negu mes irgi laimėjom, bet jie paprasčiausiai produktyviau sužaidė kažkokias tai atkarpas. Buvom sugrįžę į žaidimą, bet kaip visada kažkoks tai įskrido vienas metimas, toks labai neaišku subauda dar. Darėme klaidas, lemiamais momentais, kur turėjome užpulti. Neužpuolėm, su kamuoliais susitvarkėm, akcentas buvo, nes Gargždai yra viena iš geriausių komandų, kuri kovoja dėl atšokusių kamuolių. O šiaip tai labai didelį skirtumą šiandien mačiau tarp kuriejų, tarp pirmų numerių. Turbūt, nes neatsirado žmogaus, kuris produktyviai lemiamas momentais kurtų, ar pasą atiduotų, ar užbaigtų ataką, ar įsiverštų. Pas jos atsirado tas žmogus. Iš šono atrodė, kad labai skirtingos atkarpos buvo su Pacevičiumi ir su Juciku. Čia skirtingas, teisingas įspūdis? Taip, įspūdis teisingas, nes Martynas greitai gavo 4 baudas, reikėjo laikyti ant solo ir dar Julius, matyt, gal kai kurių situacijų nežino arba negirdė, aišku, čia problema, manau, vadovavimo aikštelė, kad turi aiškiai parodyti, ką, nes kai triukšmas, aš negaliu visą laiką išėkti iš kitos pusės,
ir kažkiek tai gal koncentracijos, to, kad dar nėra to automatizmo pasi, bet su Martynu, manau, šiandien komanda geriau funkcionavo. Niukarkas jums puikiai pažįstama žaidėjas, kažko nustebino šiandien, ar įprastą jo vaizdą pamatėt? Tai įprastą vaizdą, tik tai, kad irgi paskutintas dvi minutės, sakiau aiškiai, kad dengiamės stepautų ir dengiamės agresyviau, nu turim nulį baudų, gaunam iš pick and roll taškus, niekaip nesubauduoja niekas, o stepautą darom ne prieš Niukirką, o prieš Urboną, nu, tai čia yra, nežinau, ar iš nuovargio, šia pasimetimas žaidėjų, neįskaito situacijos, bet aišku, jis yra toks žaidėjas, jis meta po užtvaros, jeigu pajaučia žaidimą, jam sekasi. Kiek ta pralaimėjimų serija kerta, galbūt per rūpinę, per psichologiją komandos? Nu, tai aišku kerta, tai nemalonu, tai ir psichologiškai, aišku, žaidėjams sunku nori laimėti, bet pradeda nesigauti, kažkas iškrenta, kai kurie žaidėjai žaidimo, kaip ir šiandien, kažkas nefunkcionuoja, nėra to atsipalaidavimo tokio, aš jums sakau prieš rungtynės, jūs negalvokite, kad reikia būtinai laimėti, bet mes turim eiti, reikia kažką padaryti, kad laimėti, tai gintis, pulti produktyviai, užtvarą statyti, kokybę, kad būtų, pataikyti reikia irgi, šiandien atmes kuksiko tritaškius, tas pataikymas irgi tritaškių neblizgėtų, nes po pirmo dviejų kelinių buvo 14-2 berods, mūsų tritaškiai, tai mes žaidėm apylygiai, ten aišku, prasileidom paskutintą etapą. Dar toks momentas, daug komandų prieš Gargždų žaisdami, Osborną trečiam numerį atakuoja būtent polėjų žaidžiančių nugarą krepšį. Kodėl nepavyko išnaudoti šitos situacijos, tarkim, Igno Vaitkaus? Jisai dengia trečią numerį, jisai ne ketvirtą dengia. Furmanavičiaus, tarkim, nepavyko išnaudoti šitą vietą? Na, nu kaip, mes norėjome įvesti, bet labai ilgai įvedinėjome, laikas pasibaigdavo, ten prarasdavom 5-7 sekundės prie įvedimo, nes greitai neatsidengiam po pasikeitimo ir kiek atakų buvo paskutiniam sekundėm, kur jau reikia arba anksčiau nu, įvesti arba keisti atakos kryptį, mes šito niekaip neįskaičiuodavom, sugaišdavom laiko, neįvedom paskutinį metimas, logiškas buvo ten kokios 5 tokios atakos.